Manau, visi žaidėjai susikėtino, kietos rungtynės, ypač antroje rungtynių pusėje ir smagu, kad antras rungtynės paėliui jas nulaužėme per gynybą. Visi žaidėjai padarė geras išvadas per didžią pertrauką, nes prasileis tiek pigių tų taškų be tos kovos. Turint omeny, kaip mes paskutinės rungtynės su jais sužaidėm, tai buvo biškiu nesuprantama, bet kiekvienas žaidėjas nuo trečio kėlinio jie padarė išvadas ir sakyčiau, Lietkabelis ką įmetė, tai įmetė sunkius metimus ir su tokiais praleistais sunkiais metimais mes tiesiog negalim pralaimėti. Tomi, buvo rungtynių pradžia, per pusketvirtos minutės išnaudojot abudu timeoutus. Kokia tai buvo žinutė auklėtiniams, ko nebuvot patenkintos? Kad tokiose rungtynėse mes įeinam labai prastai, be kontakto, nes tokiose rungtynės yra būtent tos rungtynės, kur mes turim ekstra tos pastangos, ekstra to kamulio spaudimo, ekstra tų kaip pasakyti, aštresnių gynybinių veiksmų, o kai prasileidži tuos lėjapą po lėjapą, tai tu turi reaguoti ir tu tą žinutę kažkiek turi duoti žaidėjams. Nikola Popovičius pirmoji pusė 16 taškų surinko, na, darant tokią iliuziją galbūt, Džordžia Gagičius irgi centras baudė tame KMT pusfinalyje. Ar čia yra kažkoks sąmoningas galbūt susitarimas, kad leisti centrui pelnyti taškus, bet dengti kitus žaidėjus? Yra sąmoningas susitarimas neleisti dideliam priimt kamulio ir dirbti iš anksto. Ir tą mes darėm puikiai antroji rungtynių pusėj. Susitarimas yra labai paprastas. Neleisti priimt kamulio ir tik krepšio. Ir tą mes, sakau, puikiai darėm nuo trečio kėlinio, o kas vyko pirmose, antrose kėliniuose, tai mums tikrai nepatiko, bet ir panašu, kad žaidėjai sureagavo tinkamai. Antro kėlinio viduryje Markusas Fosteris pakeistas, vėl kažkokį tokį, nežinau, emocijų protrūkį turėjo. Ką tai galbūt reiškia toj situacijoj, kuo jisai nebuvo patenkintas? Ne vien Markusas. Mes pirmoji rungtynių pusė visi kažkai nervingi buvom. To truko paprasčiausio atsipalaidavimo, kažkur nereikalingo spaudimo užsidėjom savo ant pečių. Nors ir kontroliavom rungtynės, pirmavom, žaisdami blogai pirmoji rungtynių pusė, bet kažkur tų žaidėjai norėjo revanšo ir tas yra natūralu, bet tas emocijas visas reikėtų tą visą energiją tinkamai naudoti, tai tokia ta yra žinutė. Arnas Velička, prieš tai buvusios rungtynės po 4 tritaškius, šiandien 2 taiklus vėl. Ar gali jisai tapti stabiliu metiku, pagerintą procentą iš 30 zonos iki, nežinau, 36, 37? Neskaičiuojame tų procentų, mes kaip treneriai žiūrim, kur yra logiška ataka, kur nėra logiškos atakos, mes daugiau žiūrim į tai ir aš manau, kad Arnas šiek tiek darosi kantresnis polime, metimus šiek tiek atsirenka jau geriau ir mes tą linkmę žiūrim, o ne ten procentai, tai bus visokių rungtynių, bus įmes, bus prames. Bet šiandien buvo rungtynės ne apie tai, ar mes įmesim, ar pramesim, šiandien buvo rungtynės apie tai, kad mes turim sustabdyti tos pigesnius taškus ir sukontroliuoti tritaškius. Manau, tritaškius tikrai gerai sukontroliavom. Tiek Orelikas, tiek Sirvidis neturėjo tų gerų metimų, gerų vaizdų link krepšio. Valinskas tas pats, tai manau, tą sukontroliavom ir dėl to išsivežam pergalę. Kongresų rytas. They were better today. If you want to win against Ritas, you must do that basic things perfect. You must play good defense 1-on-1. You must box out and you must stop their transition. Transition. Obviously, that we didn't do that, and that's it. We must be better for next time. Trenerio komentaras apie rungtynes, treneris pasveikino varžovus su pergale, sakė, kad jie šiandien buvo geresni, treneris paminėjo, kad jeigu nori laimėti prieš rytą, turi daryti paprastus tos pagrindinius dalykus puikiai, akivaizdu, kad tų dalykų šiandien nepavyko taip padaryti. Firstly, looking at the positive first half, Nikola Popovich scored 16 points. It kind of reminds of Georgia Gagic performance in KMT semifinal. So the tendency to go on in the center position to attack Ritas from the center position is still an option. No, yeah, I don't agree because Nikola scored all 2 points from those points were assisted points, and Georgia played different in the game. But it's you cannot compare game by game, so it's I don't agree with that.
Klausimas buvo apie palyginimą šiandienos Popovičiaus pirmos pusės ir Gagičiaus pasirodymo atsidėlė KMT pusfinalį su Rytu. Treneris nesutiko, kad čia reikėtų lyginti tos du pasirodymus, nes šiandien Popovičiaus taškai buvo kitokie, buvo po rezultatyvų perdavimo, o Džordžia su Rytu tuomet pusfinalį kitaip rinko taškus. When I talked with Paulius Valinskas, he said that the team right now is in a little bit of a hole. What in general do you think the team needs to do to get up for this last stage for the season? Not big things to say. We must practice better, we must be better prepared for the game and that's it. Klausimas buvo, ko reikia, kad pakiltų iš dobelės prieš tą lemiamą sezono stadiją. Treneris atsakė, kad nėra daug ko pasakyti, turim geriau treniruotis ir daugiau dirbti.